Mes jūs saugom. Mes būtent šito yra tie. Kokiems organizacijos atstovai? Lietuva mylinti žmonės. Lietuvos piliečiai. Skaičius pasakyti. Nu, kažkiek blokas. O aš žurnalistas. Ačiū jums, kad jūs su mumis. Ačiū jums. Kaip jau nukai? Mes prevyriausybės, mes jame prevyriausybės, nes šaunį eiti šeštų šilis. Ir palikome prie Kudirgo sąjungą.
Jeigu jūs dabar nepasitraukėt, mes privalėsim jums sutvarkyti su mokesčiais. Mes neužilgsim. Arba jūs pasitraukėt 25 metrus nuo įėjimų ir mes toliau, arba mes privalėsim jums sutvarkyti. Mes šiek tiek palaukim. Mes negalim. Labai labai sutvarkyti. Mes nenorim, jie kas sutrūkti. Tai jūs mokesčių pratęskite, tai mes privalėsim. Gal jau sekant jums mokesčiai. Tai prašom, baigite maldą, reikia neprieš. Ir už jūsų vaikų. Labai gerai. Ir už jūsų vaikų. Labai gerai. Mes jūs pagal įstatymus kaip priklausom. Gerai. Mes jūs įstatymus. Ir įstatymus parašytas 25 metrų nuo vyriausybės, kuri buvo. Lietuvos konstitucija mums yra pats pagrindinis įstatymas. Labai gerai. O Lietuvos konstitucija yra labai aiškiai parašyta, kad priešintis visų plankų, jeigu kėsinasi į mūsų valstybę. Teisės, būkite malonu. Mes tikrai dėti klausyti, kokie pačios visai įvaisti mano malonus. Jau labai gerai. Bengas į Lietuvos dvasę, kaip būtum to. Ne, mes labai gražiai kalbame. Jūs dar čia iš šitą valandą turėsite būti, ne? Nežinau, kas bus, gal ir mes būsime. Jeigu jūs ne to klausimą. Dėl to klausimą. Kokio klausimą? Dėl skalūrimo, dėl švaros vandens. Dėl vaikų, dėl savo vaikų. Labai aš savo vaikus pats pasirūpinu. Tai mes kartu rūpinam. Jūs mano vaikas nepasirūpinė. O kas mokesčius moka? Mesgi moka mokesčius. Ne jūs vieni mokat mokesčius. Jūs esate kultūringi ir tvarkingi piliečiai. Laikykime įstatymų, kaip visi priklauso visiems piliečiams. Mes nepažeidinėjame. Šiuo atveju pažeidinėjame. Susirinkimų įstatymų. Mes nesusirinkę. Būtent. Mūsų 15 nėra. Tik dėl to kokį atveju 25 metrai visiems priklauso. Ir 15 ar ne 15. Kaip sakot? O jūs irgi stovite arčiau. Tai aš nuo darbo reikalais stoviu. Mes irgi darbo reikia. Mes dar prašom pasitraukit 25 metrus nuo įėjimo. Jūs pažeidžiate įstatymą. Nėra įstatymo pažeidimo čia. Čia ir čia nėra įstatymo pažeidimo. Leisit mums gražiai išeiti be tėvos. Kaip sakote? Leisit mums gražiai užbaigti maldą ir išeiti. Viskas jau 5 minutės praėjo. Ponas sakė, 5 minutės ir vis. Nepraėjo? 5 minutės jau praėjo. 2 minutės praėjo. Jūs prievartos nenorim naudo. Tai prašom mūsų... Suprantam, kad yra jūsų pareiga, jūsų.
vyko, viskas gerai? Galbūt žiūrėkit, greičiau pasiūrėkit. Žmonės pasitraukia. Jo. Čia prie prilaipo. O galim truputį komentarą dėl šito susirinkimo. Kodėl žmonės pašalino tavo būtent šiuo atveju? Nuo susirinkimų įstatymai yra numatyti atstumą. Nuo vyriausybės, nuo Seimo, nuo prezidentūros. Nerčiau 45 metrų renginys gali būti. Ne, viskas normaliai. Ir čia buvo renginys jūsų manimu. Taip, taip. Yra renginys. Yra žmonių susirinkimas ir tai yra renginys. O ar tinkamos priemonės dabar panaudojate? O ką mes panaudojame? Kokias priemonės panaudojame? Mes paprašom gražiai pasitraukti žmonės. Tai čia priemonės. Jeigu jie nevykdo mūsų teisėtų nurodymų, mes turim teisę juos sulaikyti. Dėkui. Atumas turi būti 75 metrai. 75 metrai, tai va čia eina tas atumas. Būkit geri, pasitraukit. O čia. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū jums.
daro. Na gal ir su žiedu, ar be žiedu gal. Galima, aišku. Rytoj mes kalbėsim apie taršią pramonę, kuri neišvengiamai ateis į Lietuvą. Poryt mes kalbėsim, ko gero, vėl apie danų kiaulynus. Bendruomenės. Problema didžiausia tame, kad bendruomenės neturi realių svertų, priešinti šitiem projektam. Jie turi vieną vienintelę galimybę būti solidariem ir protestuoti. Dar prieš pabaigiant noriu priminti, kad greitai Seime bus svarstama nauja poveikio aplinkai vertinimo tvarka. Pagal kurie. Kodėl šitą pabrėžėme? Aš atsimenu ne tiek daug laiko atgal, čia visai netoli stovėjo vyriausybės vadovas ir jis mums pasakė, prieš žmonių valią nieko nebus daroma. Taigi, mes esame žmonės su savo valia. Ir čia yra tikrai daugiau, negu 5 žmonės iš Žygaičių, kurie buvo pakviesti nurodžius ševronui štai šitos rūmus. Ir kada, klausydamas jūsų valios, aš pasakiau, kad mes dėl tokių sąlygų, kada neleidžiama filmuoti surežisuotą spektaklį, kada neleidžiama atsivesti reikiamų konsultantų, pasikviesti tam, kad išklausyti reikiamą ir susigaudyti, ką čia žadėjo ševronas kabinti mums ant ausų, mums buvo neleista tai padaryti. Todėl atsižvelgdamas į daugelį jūsų valią, aš jį parašiau, į tokį renginį mes neisim. Ir iš tikrųjų, kas čia darosi šitose rūmose, neaišku, kas čia yra šeimininkas. O premjeras iš viso tapęs yra ševrono kaip ir rūporas. Tai jisai mums skelbė, kad kažkokį tai teismą mums organizuoja čia ševronas. Paskui jisai tik pasitaisė, kad čia ne ševronas, kad čia mes tokie esam nekadėjai. Taigi, kas be kas, bet premjeras šį kartą atstovauja tikrai ne mūsų interesams. Ir tai jis akivaizdžiai įrodė. Taip, kad mums reikia dabar galvoti, kaip susistiprinti savo pajėgas regione, kad galėtume turėti atramą savo savivaldybių tarybose. Ir tikrai mes nesame vieni. Man dar ir dabar skamba vakarykščiai žodžiai ir šito varpo gaudesys, kuriuo skambino maži vaikai ir jie kreipėsi į visus. Žmonės, pabuskite, tai sakė mažieji vaikai. Ir aš tada įsivaizdavau, kaip ta maža kibirkštėlė, kurią mes įžibėm gruodžio 18 praėjusių metų, dabar jinai plinta po visą Lietuvą. Ir kad tikrai esam girdimi. Ir šiandien visų jūsų čia esančių vardų, ypač žemaičių, noriu padėkoti šeimos sambūriui, kurie suorganizavo labai puikius renginius, ypač vakar, kur susirinko tikrai ne vienas tūkstantis žmonių ir kurie buvo kalbama tom temom, kurios mums visiems, ne tik žemaičiai, bet visai Lietuvai yra aktualu. Taip kad tikrai pamačiau, kad auga reikiama pamaina ir kad ne vien tai mūsų problema. Šitą problemą perima visa Lietuva. Ir iš tikrųjų yra parašyta ir prieš asmenę ant plakato. Užigaičia visa Lietuva. Taip, kad perdudam dar sėki savo pareigas visiems ir tikimės, kad mes visi susitelkę esam pajėgus apginti savo šalį. Neseniai buvo atvažiavusi viena amerikietė, jinai žodėjo ir šiandien čia. Galbūt ir jinai yra. Jeigu yra, būt malonu, kad pašnekėtų. Ir kada jinai nustebus, sužinojusi, ką mes čia vakar darėm, sako, ką, ševronas? O tai kur iš čia gali būti pas jūs? Juk jam reikia didžiulių plotų, didžių plynių. Tai štai kaip jie mato mūsų mažą Lietuvą, mūsų Žemaitiją ir mūsų visą Lietuvą. Pas mus nėra tokių plotų. Pas mus kiekvienas plotelis yra išglošytas ir prižiūrėtas. Taip, kad čia jiems nėra kas veikti su šita baisia technologija. O ir jie patys tai nėra geriausi žmonės. Tik šmeištai ir apgauliam ir papirkinėjimais. Sugeba išbalansuoti Seimą, sugeba šeimininkauti vyriausybėje ir, aišku, atidarinėja laisvai duris prezidentūroje. Taip, kad, mėlėjai, reikalai klausosi visai neblogai ir nenusiminkime, ką ten šiandien tie nenaudėliai padarys jie. Viskas dar priklauso ir nuo mūsų. Kadangi laiko dar bus daug, turim susitelkti, pasiruošti ir reikiamai reaguoti. Aišku, reikia mylėti tą žemę, mylėti gyvulį, bet jeigu kviečiami, tai tauta turi rinktis, kaip galima gausiau.
ne tik tai iš Žemaitijos, bet ir iš kitų vietovių. Tai kad, mėlėjai, ačiū Jums, kad esat dar jautrus, kad jaučiat skausmą ir telkimės ir apsiginsimės nuo to prakeikto šaurono. Parduos mūsų žemę užsieniečiam, pati būti mergais, o tada bus gerai. Jaučiuokit aukso dabar. O jūs kišit, mes labai pradėjom. Jūs įstatymas nedraudžia stovėti. Vienas pats, niek nėra jokio mitingo, jokio susitikimo, tiesiog žinau, kad bus susitikimas, atėjau pabūti prie... Žmonių. Ir jie išreiškė savo valią, pasakydami ne hidraulinių uolinių ardymui. Ir šiandien šičia buvo žmonės. Tuo tarpu šitoje aikštėje taip seniai pats premjeras yra pareiškęs, prieš žmonių valią nieko nebus daroma. Štai dabar prieš žmonių valią, nes čia žmonės valią išreiškė, pasakydami ne, prieš žmonių valią štai priėmė tokie sprendimai ir iš anksto nurodinėjant komisijos nariams. Tai yra nenormalu. Bent tokio demokratinėje valstybėje, kaip pas mus, apie ką čia yra šneka mūsų politikai. Esat, bet jis...